Sveiki, gerbimieji klegamautėviai, Raudų sieną kanalo žiūrovai. Šios dienos tema - Europos svajonė ir realybė. ES įkūrimo pradžioje egzistavo svajonė palėtusi žmonių širdis. Tai buvo svajonė apie ekonomiškai stipri Europą ir laisvą judėjimą be sienų. Tai buvo nepriklausomo Europos balso prieš pasaulinę politiką viziją. Tuo metu kaip atsvara iš šaltai į karą įklimpusiams didžiosiams valstybėms - JAV ir Sovietų sąjungai. Ir kas ne mažiau svarbu, tai buvo svajonė apie Europą, kurioje niekada nebus karo. Tačiau kaip atrodo Europos realybė šiandien? Vietoje galingos ekonomikos ES įsukta į begalinių skolų spiralę. Egzistuojanti judėjimo laisvė jauniems žmonėms praktiškai nieko neduoda. Kai kur astronominis nedarbo lygis priveda prie to, kad jaunimas džiaugiasi, jie iš viso randa darbą savo šalyje. Neįsipildi ir svajonė turėti Europos balsą pasaulio kontekste. Europos Sąjunga tapo Amerikos globalistų užsienio politikos, kurie yra karų tuo pačiu ir pilietinių eksporto lyderė Ruporu. Beveik nebūna neramumų kokioje nors pasaulio šalyje, kur nesimatytų CŽV arba vis dažniau Amerikos legionierių, kaip šiuo metu Europoje, Ukrainoje pėtsaku. Tuo ir baigėsi svajonė apie Europą be karo. JAV ir ES sankcijos prieš Rusiją laidoja paskutinę viltį taikai Europoje. Ačiū išdėmesi, iki sekančio karto. Sudė.